Negaliu patikėti, nes viskas dabar baigėsi. Visi išsibastysim po tą pasaulį, nebesusimatysim. Monika, aš tau 1000 kartų sakiau, aš tas nepamiršiu. Mes per paštą, per Skype'ą susieksim, aš tau paštu gėlės siųsiu. Aha, ir bučinius? Monika, mes apie tai jau šnekėjome ne vieną kartą. Aš pažadu, visos vasaros bus mūsų, viskas bus mūsų. Tik reikia išlaukti. Tavo mano? Ne, mano ir tavo. Gal šitas įskirimas mūsų kaip nors paveiks, mes labiau tapsim artimi, mes vienas kitą labiau pamilsim. Ačiū. Tik primink, kad Perso turi kai ką to pasakyti. Gerai, priminsiu. Čiau. Klausau. Ko taip oficialiai, kad seniuko nebespažįsti? Šarūnai. Arčiau reikalo, visai laiko neturiu. Okei, turiu rūpesčių. Dirbai. Nu neskambinčiau tau, jei nebūtų mano draugas. Supranti, tai gyvybės ir mirties klausimas. Klausyk, šiandien rimtai negaliu, man rytoj egzas. Bet labai svarbu. Ant kiek? Kiek svarbu? Taip pat tai pavalgys parūkys, naktį, man išties reikia tavo pagalbos, prašau. Bet žinok, jeigu čia vienas iš tų kartų, kada tu prisirūkęs neberandi kelio namo, tai taip ir žinokis. Ne, lauksiu tavęs kaip visą. Ok, būsi po 10 minučių. Sveikas. Sveikas. Nu, kas buvo? Kas nutiko? Nu, žinai, buvo toks dalykas, kad... Kas čia vyksta vyrai? Kas yra? Kas yra? Labas, Šarai. Turim aš ir aš tau sąskaitą. Tai ką? Nestaras! Paleis! Paleis! Бугазин! Киси там город, нахуй! Пизденька, бугазин! Все, нахуй! Присишь! Kas per velnio, Šarai? Kai šitie žmonės, kur jie mus veža, ta prasme? Nu, atleis man, aš nesitikėjau, kad šitaip įvyks. Žinai, kur gali susikišti savo atsiprašymus. Tu bent supranti, kad man ryte egzas. Tu čia specialiai nori ir mano gyvenimą sugriauti, ne? Sužlugdyti, metei praeitais metais mokyklą, užsiminėjai visokiom nesąmonėm ir... Jie nori atgauti skolą arba prekį iš manęs. Tiesiog nuostabu. Kai jie su mumis kalbės, leis kalbėti man. Ну, ką dabar su jumis darysim? Nieko negirdžiu, spjauda topį! Jausakau, ble. Psicha. Kiek jums vyrai už kelionę skolingi? Šmaikštus atsirado. Jo, vasytas ypač. Ką pasiūlys? Galiu pasiūlyti laikrodį. Laikrodį? Pažiūrėk tą laikrodį. Atfigienas laikrodis. Atfigienas sakai. Davai, pažiūrėk. Nečio toks. Normaliai. Liekis kalaužin. Geras? Normaliai. Nu tai paim, jeigu geras. Atsidaryt nemoki. O tu kalbėk, jasna. Protingas? Labai protingi. Gerai. Всё. Davai. O tu, Šarai? Pusę šaibų žodžių gražini jam iki kitos savaitės. Jeigu ne, tai pasivažinėsim dar linksmiau. Poņel? Всё. O čia jums tavo vyrukas dovanų. Aš irgi noriu. Tu negausi, tylėk viskas. Nu ką, tai mes taip jau kaip ir baigiam savo darbą. Jo, protingi. Ką spartai? Davai, einam, Tyliai. paliekam čia.
Klausyk, dar vienas toks sėdės, aš nežinau, pats pakasiu. Gaidys. Pastoviai tokioj situacijoj! Nervina jau! Senis, Turi kortų? Ne, aš ten monopolį dar gal su savim nešiojus. Galėtum. Duok cigaretį. Eik tu na. Šopa, karoči. Obuolys. Pasiek ir ne? O, mėšlūs. Ne. Peklo ant žodžių, šar. Ką darom? Seniau reikėjo mąstyti, ką darom. Peklam. Kelkis. Au. Kiek valandų? Aš neįsivaizduoju. Čia laiką. Laikrodį tai vakar atidaviau. Neturi telefoną. Turiu. Turi ką nors paskambinti. Kam pasukti? Nu, aš tai net neįsivaizduoju. Monikai. Čista, jeigu egzas baigėsi. Nu, davai. Alio. Kaip reikia paskambinai? Ai, šitą... Okei, aš miške. Ką ten veiki? Praleidau egzą, vėliau papasakosiu. Žiauriai reikia tavo... Vakar bijau pasakyti, kad nenuteikčiau neigiamai prieš egzaminą, bet tikrai jėga. Pamėgi vakar sakai, kad gyvenime nieko nenutinka be priežasties. Taip ir turėjau. Pala, tai tu džiaugiesi, kad aš neišvažiuoju į Angliją? Aš ne čia. Iš krikštatėvis.